kur visai netrukus įvyks dar vienerios, neš didžiausią įkūvį tiek vienoje, tiek kitoje komandoje, o rungtynių krepšininkų. Džemaras Diksas, du taškai. Jis gauna progų pasireikšti skirtingai negu kitose komandos nugaros. Telninkaitis, du taškai su pražanga. Krepšį, Telninkaitis šiek tiek į šoną pasislenka su kamuoliu. Su krepšio. Puikiai iškiša kamuolį Artūrui Valeikai. Lietuvos krepšinio lygos sezoną. O čia Mindaugas Kupšas. O ir metė visiškai laisvas. Spenceris Parkeris. Bloko autorius Čižauskas Lipkevičiui. Šis arčiau krepšio taškai su pražanga. Šiame sezone Bičkauskis tritaškius mesdavo 37% tikslumu. Tada kamuolį Lipkevičiui. Dar sykį Delninkaitis. Ir trečiasis tikslus tolimas metimas. Vienos ar kitos minutės. Delninkaitis. Dar vienas jo metimas iš toli. Vitenis Lipkevičius. Tas Delninkaitis atiduoda gerą perdavimą. Kupšas. Dabar jau ten... Su krepšiu ir Vaidas Čepukaitis. Koks jo galingas stogas. Lipkevičius prieš Čepukaitį ir dar kartelį gauna bloką nuo to paties Vaido Čepukaičio. Visiškai nebūtų pasiruošęs rungtynėms. Miniotas gauna kokį bloką. Visiškai užmygė su kamuoliu. Čia greita Juventus ataka. Aronas Beštas du taškai. Mokė kamuolį iš Kupšo rankų. Kupšas net nebejoju greitai bus išimtas. Didžiausiamis apsukomis. Čia praleistas gynyboje Spenceris Parkeris pelno du taškus iš jo gniaužtų atimti kamuolį, o Aronas Beštas Tomas Delninkaitis vėl jame. Iš toli Tomas Delninkaitis. Pergalės tarp Vytauto ir Juventus tęsiasi. Džemaras Diksas, jo metimas iš toli ir gerą žaidimą ir puolime rezgant greitas atakas galima ir iškovoti pergalę. Džemaras Diksas. Atsargoje Juventus turi vieną pražangą. Delninkaitis. Bam! Ir toliau savaitės žaidėjo pasirodymą. Diksas, dar vienas jo tritaškis ir toliau. Valyka, Diksas iš toli ir toliau. Ką išdarinėja Džemaras Diksas? Diksas, dar vienas jo metimas. Na, tai jau būtų tikra fantastikos sritis, jeigu Diksas būtų pataikęs tokį tritaškį. Jis atgaivino viltį, tačiau jam nepavyko su komandos draugais ištraukti savo komandos į ketvirtąją pergalę, o jie užkovoja Prienų Viršino Vytauto ekipą.